Pamokos tema – nosinių balsių rašyba žodžių šaknyse. Šioje pamokoje pasikartosime tik vieną temą – nosinių balsių rašyba žodžių daugiausia veiksmažodžių šaknyse. Lietuvių kalbos rašyba yra gana sudėtinga ir paini todėl, kad vienus žodžius mes rašome taip, kaip tariame, kitus pagal tradiciją, o dar kitus remdamiesi žodžio sandara. Taigi, rašydami mes laikomės fonetinio, tradicinio ir morfologinio.